Vokietijoje dėl keleivių neatsargiai ištartų žodžių teko nutraukti lėktuvo skrydį. Britų bendrovės EasyJet lėktuvas turėjo nuskristi iš Slovėnijos į Londoną, bet kilus teroro grėsmei teko skubiai leistis Kelne, Vokietijoje. Paaiškėjo, kad lėktuvo keleiviai nugirdo, kaip trys britai tarpusavyje kalbėjosi apie terorizmą. Tai įgulai sukėlė įtarimų ir pilotas nutarė skubiai leistis arčiausiai esančiame oro uoste. Kelne britus įsivedė ir apklausė policiją. Vieno iš jų kuprinę pareigūnai sunaikino, kilus įtarimams, kad ten gali būti sprogmenų. Evakuojant lėktuvą, keli žmonės buvo nesunkiai sužeisti. Kelne 150 keleivių praleido naktį ir į Londoną įskrido šįryt.